Labas vakaras iš Saulės miestų, sakome jums lrt.lt eteryje. Šiandien Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė, kurioje susitinka Šiauliai 7 bet ir Pasvė parodys, kur visgi iš šių dviejų komandų šiandien įrodys savo pranašumą. Realiai žūtbūtinis mačas siekėjiniems. Vakar paaiškėjo A grupės nugalėtojai, ten sėkmingiausiai žaidė Klaipėdos Neptūnas, nes jis turėjo su Klaipėdos Neptūnu, Almaras dabar netikslino, Martynas Varnas laiku ir vietoje. Puikiai energija. Artimas Petrilevičiui, šis į kraštą Beručkai, tolimas metimas, kamuolys skrodė tinklelį. Jo akimirkos tvarkėtų vis dar laukia. Davica, ilgai nedvejodamas, trys taškai, pataiko serbas. Johnsonas sekundė lieko iki galo, du taškai su sirena. Dviejų pataikė šis žaidėjas. Kevičius, trys taškai. Pirmoji sėkminga. Visą mačą sureiko auklėtiniai pralaimėjo. 94-98 metimo laiku pažeistos taisyklės. 2 plus 1. Jis negali būti pražintas į aikštę. Elmoras atakuoja krepšį pats ir daro tai užtikrintai. Yra pasiekęs šio vakaro rungtynėse iš Pasvalio žaidėjų. Tanusevičius iš viršaus. Prieš tai Jonas Elmoras pataikė 3 tolimus metimus. 2 taškai ir pražanga. Kelionių. Išvestas metimui Beručka. Šiandieną meto gerai. Pataiko ir dabar Arnas Beručka. Jau 20-uojimi auklėtiniai. Radica. Prieš 2 varžovus. Gerai persimestas kamuolys iš vienos rankos. Jis nepataiko. Plius 10. Turi svečiai. Tačiau tas dviženklis pranašumas 80-81, tad Juventus iškovojo visas 6 pergalės iš tiek galimų, 2 taškai ir pražanga. Skaičiu kaip atrodo geriau, 9 varno sąskaitoje, Johnsonas randa kelius link į priekį. Staniulis palino krepšio. Nusimestas kamuolys, varnas visiškai laisvas, 3 taškai. Tikrai jo. Ir tai galimai sutrukdė pelnyti taškus. O, Jonas Elmaras! Koks įspūdingas epizodas. Žaisti lieka tik 39 sekundės. Oi, Ermudas iš viršaus skrydis. Ištampyta. 85-88 ir čia su sirena dar sugeba pataikyti Johnsonas. Bet rungtynės yra baigtos. Aikštės šeimininkai pademonstravo charakterį.